Sveiki atvykę į Alytų tete-tete kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynę. Šiandien Alytuje Dzūkija susitinka su Kauno Žalgiriu. Na, darbas vyksta kita linkme, tiesiog, na, kaip sakoma, kompetencija šiame sezone, žiūrint į vidurkius, nusileidžia tik Lietuvos ryto komandai Žalgiris. Kevinas Pangosas lenda po krepšių, sudėtingas metimas kairę ranką. Alejandro Hernandezas, dabar stepauta, kaip sakoma, Žalgirio žaidime sunku surasti spragų. O čia iš trijų taškų zonas pataiko. Rezultatyviausia kelinė sužaidė, kaip priartėjo prie savo varžovų. Keliais tolimais metimais Gedimino Navicko. Šiandien jau 7 iš 10 pasiekė tikslą. Jankūno užtvara, vėl tas Ken Popas ir sėkminga ataka. Kaširovas, toks yra Dzūkijos penketas, vos 2 sekundės buvo likusios ir pataiko antrąjį kelinį. Lima ir dėjimas iš viršaus, gražiausias rungtynių epizodas. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, perdavimas atgal prie 3 taškų zonos, pašokdina savo varžovą Hernandezas. Pridarė nemažai bėdų. Žalgiriui trečiajame kelinyje, Kazakauskas sąskaita yra 5 taškų zonos, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, Motumui perdavimas. Jimmy Gavinas, 3 taškų zonos, 3 taškai. Robertas Jeptokas, dėjimas iš viršaus. 5 sekundės, perdavimas ir graži ataka, dėjimas iš viršaus. Seibutis Jeptokui, graži ataka ir 2 taškai. Perdavimo iš Valinsko nėra. Robertas Jeptokas iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Lukas Lietavičius. Atgal prie 3 taškų zonos, dar vienas tritaškis, Robertas Jeptokas prapliu po tolimais metimais. 94-61, Žalgiris laimi užtikrintai šias rungtynes, sveikinimai žalgiriečiams ir šios ekipos sirgaliams.